Dar tik laukdamas savo eilės, Vytautas labai nuoširdžiai jaudinosi. Ir apskritai, tai vienas nuoširdžiausių vaikinų, o jo veidas atvira knyga. Visos emocijos lyg ant delno. Pati svarbiausia šiandien diena yra. Nes reikia man patekti tarp keturių geriausių ir turiu parodyti save visų 100%. Ne 100, 110. Labas vakaras visiems! Atrankose Vytauto pasirodymas ant scenos sulaukė daug teisėjų juoko. Mikrofono laikysena yra pati blogiausia, ką aš matęs, kur visą estrados istoriją. Prieš du mėnesius pirmą kartą mikrofoną yra pasirodymas. Tiek dažniau. Vytautas dainuoti pradėjo vos prieš keletą mėnesių. Jis visiškas savo mokslis ir tik patekęs į antrą X-faktoriaus etapą, susizgribo ieškoti vokalo mokytojos. Rado. Ir mokytoja jo nenuteikė greitai sėkmei. Sako, reikėtų kokių 4-5 mėnesių. Jos buvo toks sprendimas. O aš taip nemaniau. Aš manau, kad aš galiu dabar tai padaryti. Savo jėgomis. Taip, teisėjai mokė jį būti įžulesniu. Atsistok, taip kaip Hamas, atsistok drąsiai, išskės kojas, viskas. Gerai, nu va. Maža to, jie mokė jį, kaip iš tikrųjų reikia laikyti mikrofoną. Šiek tiek aukščiau paim, šiek tiek, ne, ranką prie, matai tos, kur yra pūslė, ne, va. Pūslė. Ir Vytautas nepyko, juk jo kelias tik prasideda. Tik tai dainuoti tą noriu gyvenime, daugiau nieko. Bet jis nenuvertina konkurentų. Jis žiūri ir mato. Jis klausosi ir girdi. Aš atėjau čia, kaip ir sakiau, nugalėti. Aš žinau, kad yra visokių trūkumų, kuriuos aš jau išgirdau iš teisėjų, bet aš manau, kad viskas yra pataisoma ir 100% save atiduodant tikrai galima nuversti kamuolį. Nes aš daugiau nieko nenoriu, tik dainuoti. Sveiki visi. Labas vienas. Koks geris nuo žmogaus. Vytautai, kaip laikais? Puikiai. Gerai. Žiūrėk, jis išmoka mikrofoną laikyti. Taip. Sena tavo. Nakties ateis diena, žinok, aš esu šalia. Skausmas veria širdį man, iššaukęs tavęs. Koks laimingas aš buvau, nelaimiai tik supratau. Aklas būdamas mačiau kito klaidą. Aš neteisinu savęs, prašau atleisk. Noras keistis dėl tavęs padės suprast. Nenuleisk akių, jos verkia aš girdžiu. Paliesk mane žvilgsniu, nors aklas bet jaučiu. Jos visos apie tave. Kelio jau atgal nėra, tai tik pradžia. Tu kartu įsijūdau, taip nieko ir nesupratau. Jų vieną aš tvirtai žinau. Aš girčiu, palies mane žvilgsniu,
nors aklas, bet jaučiu. Nenuleis akių, jos mato kaip genčių, jos viskas, ką turiu. Numeruoti ir nepraleisti nei vieno video. Daugiau apie X-Faktorių rasi naujienų ir pramogų portale tv3.lt.